Pasaulinę turizmo dieną Klaipėdos turizmo specialistai paminėjo neįprastai, bet tradicinių nemokamų ekskursijų klaipėdiečiams buvo pasiūlyta apsilankyti kelionių turgelyje, o turistų informacijos centre trumpam buvo įdarbintas ir miesto meras. O kaip per Klaipėdą ką važiuoji žinoti? Nu, nelabai. Noriu per Klaipėdą, aišku, sužinoti. Vadžiuoti turite? Išsinuomoti noriu. Išsinuomoti noriu. Arba suimdami išsinuomoti? Turit. Jokių problemų. Uostamiesčio meras turizmo informacijos centro vadybininkų dirbo vos valandą. Nors turistų buvo nedaug, miesto vadovas sako gerokai pavargęs. Gal atsisėdau čia iš tą kėdę ir toks prakaitėlis biški pradėjo pirkti. Iš tikrųjų gerai, kad šiandien tokia diena, kad turistų sezonas jau yra besibėgęs ir nėra šiandien daug lankytojų. Turizmo specialistai jau gali ramiau atsipūsti. Vasaros sezonas baigėsi, todėl darbo kur kas mažiau. Šiemet Klaipėdoje turistų netrūko. Vien kruiziniais laivais atplaukė apie 35 000. Preliminariai apskaičiuota, kad vienas kruizinio laivo turistas palieka apie porą šimtų litų. Vasara mūsų šalyje baigėsi, tačiau kelionių agentūros lietuviams siūlo atostogauti užsienyje. Išskirtiniai pasiūlymai, akcijos ir nuolaidos šiandien buvo siūlomos specialiai surinktame kelionių turgelyje. Užsisakyti kelionių klaipėdiečiai neskubėjo. Daugelis susuko tik pasmalsauti. Turizmo dienos proga Klaipėdos turizmo specialistai pasiūlė ir daugiau nemokamų pramogų ekskursijų. Speciali ekskursija surengta ir Klaipėdos politikams, tačiau pastarieji buvo pasyvūs. Kol kas yra užsiregistravę 2 žmonės, 3 buvo meras, bet miesto meras sakė, kad tiesiog negalės sudalyvauti, nes turi kitą tiesiog susirinkimą, bet kad būtų ir 1 ar 2 žmonės tikrai ekskursijai vyks ir parodysim miestą turistų akimis. Turizmo dieną paminėjo ir Klaipėdos turizmo ir kultūros informacijos centre gyvenanti papuga Riko. Papuga senbuvė. Turistus paukštis džiugino jau 6 metus. Kadangi su paukščiu svečiai bendrauja įvairiomis užsienio kalbomis, sklandžiai kalbėti ji dar nemoka. Tačiau angliškai pasisveikinti Riko gali be didesnio vargo.